Tai, mėly bičiuliai, sausio 15 dieną išsirinkę naują sąjungos vadovybę, mes iš karto startavome su vadovų klubu. Tai buvo naujas formatas, naujas mūsų susitikimų stilius, kuriame rinkome mūsų skyrių pirmininkus. Nes iš tikrųjų pamanėme ir manome ir toliau taip darysime, kad kuo daugiau reikalinga susitikimų tarp mūsų skyrių pirmininkų. Taigi, iš karto neužilgo po naujos valdybos darbo starto, visi susitikome trakuose. Balandžio 2-3 dienomis trakuose į LSDJS vadovų klubą rinkosi Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos valdybos nariai, skyrių pirmininkai, išrinkti savivaldybių tarybų nariai. Jie buvo supažindinti su regioninės jaunimo politikos struktūromis, sužinojo, kad turi veikti apskritasis stalas, ką turėtų daryti jaunimo reikalų tarybos ir jaunimo reikalų koordinatoriai. Nebijoju, kad tai yra naujas periodas šitai organizacijai. Tikiu, kad tai tik sustiprins dar labiau. Nepaslaptis, kad ši organizacija tikrai yra viena stipriausių ir skaitlingiausių Lietuvoje. Tai be abejo, kad mano visi vertinimai yra tik tai teigiami ir labai noriu, kad šitą organizaciją kuo toliau tuo labiau plėstusi, kad įtrauktų dar daugiau jaunų žmonių. Tikiu, kad potencialą jinai turi tikrai labai labai daug ir tie 3-4 tūkstančiai narių, kuriuos dabar turite, tikrai nėra limitas. Negaliu nepasakyti, kad džiaugiuosi matydamas tiek daug jaunimų susirinkusių čia. Tai aš manau, kad tas tokie susitikimai, susirinkimai ir tokių svarbių klausimų svarstymas suteikia man labai daug optimizmo ir vilties, kad tikrai mes turim labai gražią pamatą. Baigiantis intensyviam savaitgalio darbui, nuspręsta tokio formato LSDJS vadovų klubus rengti kartą per ketvirtį, siekiant įtraukti kuo daugiau jaunimiečių į sąjungos veiklos bei planų rengimą. Džiugu, kad mūsų organizuojamame vasario 16-osios tauriai laimėti krepšinio turnyre, kuriame dalyvauja Lietuvos politinės jaunimo organizacijos, taurėje grįžo į Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos biurą. Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjunga kaip ir kasmet organizavo jaunimo politinių organizacijų krepšinio turnyrą vasario 16-osios taurį laimėti. Šiemet po atkaklios kovos jaunieji socialdemokratai 47-25 įveikė Sakaliukų komandą ir tapo šių metų nugalėtojais. Kaip vertinate komandos žaidimą? Ne, aš vertinu tiesiog labai gerai. Džiaugiuosi, kad komanda išpildė tai, ko norėjom, svarbiausia laimėjom ir, manau, pateisinom jaunimo organizacijos lūkesčius. Ar tikėjotės, kad laimės jaunimiečiai? Tai džiaugiuosi, kad sąjunga laimėjo šitą turnyrą. Iš tikrųjų, visų pirma, jaunimo sąjunga būtent yra ta organizacija, kuri jį organizuoja kiekvienais metais. Tai jau tapo tradicija, mes ir toliau tai darysime. Labai džiaugu, šiais metais pergalės taurė sugrįžo pas jaunuosius socdemus. Tai rodo, kad jaunimo socialdemokratinio jaunimo sąjunga grįžta į lyderiaujančias organizacijas ne tik tais, kaip jaunimo politinė organizacija, tačiau ir sporto aikštelėje. Gegužės pirmąją tradiciškai visi Lietuvos socialdemokratai išeina į gatves, kad pažymėtų tarptautinę darbo dieną. Neišimtis buvo šį kartą ir gausi jaunųjų socialdemokratų komanda. Man šita šventė yra pirmiausia tai, kad socialdemokratų partijos įkūrimo gimtadienis ir tai, kad socialdemokratų partija bendradarbiauja su profsąjungoms. Per praeitus metus ne tik tais įvyko matomų pokyčių Lietuvoje, tačiau susigražinome ir prarastas pozicijas tarptautinėje arenoje. Mus aplankė pavasarį praeitą Europos jaunųjų socialistų organizacijos generalinė sekretorija ir kontrolės komisijos pirmininkas. Na, o šią karštą vasarą iš tikrųjų šiek tiek gal pakeitėme tradicinės datas
ir mūsų vasaros sąskrydis jau vyko ne rūpkiučio paskutinį savaitgalį, tačiau rūpkiučio pradžioje, kai labiau lepina šiluma, kai galima daugiau laiko praleisti sušilusiame ežero vandenyje. Na ir taip pat prieš sąskrydį norėčiau pasidžiaugti, kad įvyko ir taip pat naujas renginys, tai yra LSDOTS vasaros akademija. Iš tikrųjų, 3 dienas 60 jaunųjų socialdemokratų mokėsi, diskutavo, lankė seminarus, klausė labai įdomių ir prasmingų pranešimų. Ir šitą renginį iš tikrųjų užskaitom. Beje, jisai per padėkos vakarą Nidoje buvo pripažintas metų LSDOTS renginiu. Rugpjūčio 3-7 dienomis vyko Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos vasaros akademija ir organizacijos vasaros sąskrydis. Akademijos metu pranešimus skaitė ir su jaunaisiais politikais diskutavo politologai, žurnalistai, Europos parlamento nariai, Seimo nariai bei LSDP pirmininko pavaduotoja. Tikrai kviečiu jaunimą įsitraukti aktyviai į politinę veiklą, todėl kad pats jaunas žmogus geriausiai žino, kaip padaryti jo gyvenimą geresnį. Nes jeigu patys jaunuoliai dalyvaus aktyviai politinėje veikloje, ar tai būtų vietos savivaldos lygmenyje, ar netgi Seimo lygmenyje, ar Europos parlamento lygmenyje, tai iš tikrųjų tuomet ir sprendimai dėl jaunimo galimybės mokyti, studijuoti, įgyti aukštą išsilavinimą, įgyti profesiją, pradėti darbo rinkoje pirmą žingsnį, tikrai bus akivaizdžiai geresni. In SDU Finland's most biggest problem or most important question is fight against racism and against the right-wing activists. So we must stay strong behind basics of social democracy. We must say that there's space for the international solidarity, for freedom, for peace, for equality, that everybody can live on the same level. The camp has been beautiful. Everything, the food is good, the atmosphere is great, the Lithuanian girl is something like wow. So I really start to think maybe I immigrate to Lithuania later, but first I must to do something in Finnish politics afterward I come here. Sąskrydžio metu vyko tradicinės sporto varžybos, surengtas proto mūšis, dalyviai ilsėjosi, bendravo ir diskutavo prie nuostabaus platelio ežero Plungės rajone. Organizatoriai džiaugiasi pavykusių renginių bei dėkoja visiems dalyvavusiems už gerai kartu praleistą laiką. Kaip niekad daug, 12 jaunimiečių vyko į Europos socialistų partijos suvažiavimą, kuris praeitais metais vyko Briuselyje. Iš tiesų labai įspūdingas renginys ir aš tai labiausiai džiaugiuosi tikrai įspūdinga mūsų delegacija. Atrodėme tenai labai neblogai. Dar vienas vadovų klubas įvyko Palangoje, kažkaip tai jaunieji socdemai pastaraisiais metais labai pamėgo pajūrį. Na ir šį kartą jis buvo svarbus tuo, kad kartu su vadovų klubu mes susirinkome ir visus į savivaldybių tarybas išrinktus jaunuosius socialdemokratus ir taip pat savivaldybių administracijose dirbančius jaunuosius socialdemokratus. Tai buvo mūsų savivaldybininkų tinklo pradžia. Praėjusį savaitgalį Palangoje viešbutė Žilvinas rinkosi Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos skyrių pirmininkai, jų pavaduotojai, LSDOTS nariai išrinkti į miestų ir rajonų savivaldybių tarybas, bei dirbantis jų administracijose. Renginyje, kuris vyko šeštadienį ir sekmadienį, aktyviausi LSDOTS nariai išklausė sąjungos pirmininko Vilniaus miesto tarybos nario Juro Poželos pranešimą apie planuojamas veiklas ir projektus. Šį savaitgalį Palangoje susirinkę mūsų jaunimo sąjungos vadovai diskutavo apie labai svarbias temas. Mūsų
jaunimo sąjungos tarybos nariai, savivaldybės administracijos darbuotojai kalbėjo ir dalinosi savo patirtimis. Aš manau, kad tokie renginiai ir tokios priemonės yra ypatingai svarbios mūsų žmonėms. Ir kas yra labiausiai džiuginantis dalykas, kad auga fantastinė jaunų politikų karta. Jaunų politikų, kurie jau šiandien yra pasirengę prisidėti prie mūsų valstybės gerovės kūrimo. Tai aš to labai linkiu ir labai džiaugiuosi matydamas ir jaunus kandidatus artėjančiuose Seimo rinkimuose. Labai didžiuojasi matydamas puikius tarybos narius, kuriais gali pasitikėti žmonės vietos ir valdybėse. Ir tik tais galiu palinkėti jiems didžiausios sėkmės ir dirbant savo darbus. Praeitų metų rudenį mes startavome su nacionalinė organizacijos kampanija, kurią pavadinome Išgirsk jaunų žmogų, kurios tikslas buvo atkreipti visuomenės ir politikų dėmesį į aktualiausias jauniems žmonėms problemas. Beje, apie jaunimo nedarbą mes kalbėjome nuo pat metų pradžios ir siūlėme vyriausybei ir atitinkamus ryčių ministram tam tikras labai konkrečias priemonės, kaip būtų galima tą jaunimo nedarbą sumažinti. Tačiau tik dabar į šios problemos sprendimą įsikišus prezidentei pagaliau valdžia sukruto ir pradėjo judėti ir kalbėti, liktai apie tai anksčiau nebūtų girdėję. Anglijoje, Švedijoje, tu į Norvegiją. Londone. Vokietija, tai Airija. Anglija. Airija. Anglijoje. Olandijoje. Norvegija. Airijoje. Dirba žuvies fabrike. Valytoje. Žuvies fabrike. Statybose. Žuvų fabrike. Sodina gėles. Dirba statybose. Šlavėjų. Mano tėtis. Mano draugas. Mano pusbrolis. Mama. Mano būdų pusbroliai. Mano draugė Simona. Mano sesuo Agnė. Du vaikystės draugai. Mano dėdė. O tata. Klasiokas vaikystės draugas Linas. Mano draugė Laurina. Mano draugė Nora. Metų finišas neką mažiau įspūdingesnis negu ir, drįšiau pasakyti, startas. Nida, pagarbos vakaras, 3 dienos nuo Lietuvos atskirtame unikaliausiame ir gražiausiame kampelyje. Na, nuotraukos ir filmai kalba už save. Turėjome ypatingus metus. Mes tikrai turėjome metus, kuriais mes padarėme labai labai daug. Tačiau kitais metais mes turėjome padaryti dar daugiau. Ir mes padarysime tą metą. Mes kartu padarysime dar daugiau. Svarbiausia, ką aš norėčiau pasakyti čia besifilmuodamas, tai kad aš labai džiaugiuosi, kad atsirado tokia jaunimiečių televizija ir jaunimiečių kanalas YouTube'e ir už tai aš esu tikrai labai dėkingas Viktorijai ir Ingai, kurios viena dabar laiko mikrofoną man virš galvos, o kita stovi už kameros. Tai ačiū jums, mergaitės, labai.